Tai Davidas Haladze, Domas Utkus, Domui 30, Haladze 18. Ir turime ketvirtfinalyje vyrų iki 75 kg. Svorio kategorija, čia antra svorio kategorija, vyrų yra 4 svorio kategorijos. Iki 65, tada iki 75, iki 85 ir plus 85. Domas Utkus, labai patyręs kovotojas, dalyvavęs Europos prizininkų, tapęs Lietuvos čempionas, bet jos apdienas taip pat ir pasaulio čempionate yra dalyvavęs, na, kopės milžinišką patirtį. Čia du skirtingi stiliai, savybės skirtingos, sakykime, Domui 30. Kartvėlui 18 metų, o pasistumė šiek tiek, gali gauti įspėjimą. O pataiko į pilvą Domas. Domas stiprioje pusė yra tie dalyvių smūgiai, serijos smūgių. Pagaunant įkvėpimo, kvėpavimo, vis tik šitą atsukį į apatiniai smūgiai į pilvą. Beveik dažniausias jo Vazaris yra pasiekiamas į pilvą apačią smūgiuojant. Va, su kairia ranka. Ir Ričardas Poška, Kauno Rifo klubo treneris, vadovas, vienas iš rinktinės Lietuvos trenerių sekunduoja. Labai garsiai, emocingai veda Domą Sutkų, duoda jam patarimus. Pusę kovos laiko praėjo. Kartvelas tikrai gerai priešinasi, to lygi kova. Kaip 18-mečiams, tikrai nemažai šiandien tų 18-mečių matėm. Kai įdomiausia, kad jau jis antro dan 18 metų būdamas turi, nors iš tiesų turėtų būti galimybė pirmąjį dan laikytis tik sulaukus 18. Čia sunku pakomentuoti man šitą aplinkybę, bet ir palaus Domas savo galingesniais smūgiais. Šiek tiek, bet Kartvelas neatrodo pavargęs. Atsistatymas greitesnis, Domas šiek tiek pasistumė. Ir to, už tą pasistumimą buvo įspėtas. Va. Kaip ir dabar, kumšiais tarsi va, pasistumė šiek tiek. Va, gal naujai gali vieną teisėjas, rodydamas, kad gali sušvilkti įspėjimą. Na ir pabaiga 15 sekundžių. Na, labai to lygiai yra Kartvelas, kaip jaunesnis, aš bėgau, stengiasi neatsilikti labai vienodį, daug smūgių, šiek tiek keletų smūgių, jeigu skaičiuosi, va, pačiam gale Kartvelas atliko daugiau. Tas 3 sekundės, sakykim, pabaigos. Tikrai labai stipri yra Kartvelų Gruzijos, kiek už karatė mokykla, daug gerų kovotojų, Europoje labai, na štai, du teisėjai, na, 3 teisėjai skiria, du teisėjai lygiasis, du teisėjai Kartvelui ir tatamio referis skiria pergalę Kartvelui ir dėja Domas Utkus priverstas pasitraukti, aš tolimis netapo. On tatami for the fight, Laurynas Vaičikauskas, Lithuania, Mikita Rusetski, Belarus. Please prepare for the next fight, Severin Paliai, Ukraine.